BetSafe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gerai, vėl dažnai susirinkom trečią kartą. Šį kartą susitikom su Gaudrium. Kaip tu, Gaudrium, visai pristatytum pokerio pasaulyje? Kas toks esi pokerio pasaulyje? Kokia yra to paskirtis? Lietuvos? Pokerio pasaulyje? Ai, visokių paskirčių. Aš taip kartais sakau pokerio žurnalistas, nors jau seniai gal tiesiogiai ne žurnalistas, bet paprasčiausiai. Pokerio promoteris galėtų būti irgi iš dalies. Gal dar pokerio komentatorius, žinai, turbūt daug šimtų valandų. Praleista prie mikrofonų. Pat jūs užsiblokavęs lošimuose? Ne, neteko. Pokerio žmogus Gaudrius, žodžiu. Tada turime Dovydėlį mūsų hiparių, trečią žmogų, turime Vantą Kadlerį, Deividą Sirvydį iš Panevėžio Lietkabelio ir Viktorą Balykų. Taip, pokerio niuchą. Eilinį kartą. Net nemanai, kad dabartinis Lietkabelis dabartinis pistonis nukristų. Tu mas lausia, kokius kur gali palyginti. Bliet, graudu žiūrėt, koks rekordas dabar yra losing streak NBA? 3, man atrodo. 3, ne? Tai dabar, tai pistonai dabar yra 2-2, man atrodo. Žaisim su laikas. Smolai palapo, jau šimtelė, ne? 200. Tai dabar jau kol 200. Štai. Pas. Laisvas. Bam, bam. Reis, 600. Wow, agresyvi iš karto. Matas, kas čia vilkai, kas čia. Laika. Reis. Nu gerai, ilgai neužsibūsim. Čia pirmas menas. Išsidaužysim gerai va čia. Reikia, reikia. Truputėlį judesiuką. Ne, aš visą laiką su blogiausia pozicija. Pats geriausias sprendimas visada yra call. Ypač be pozicijos. Prieš sezono markas būtų callinės, bet šiuo sezono markas. Nes praeitai iškritai greitai. Dabar tai marinuosi šią savirą stalo. Štuka 7, ne? Taip. Kiek čia startis tekas? 20 tūkstančių. Po kiek atsipirkti iš naujo po to? Negaliu išnikėti. Čia. Čiak. Pačekinti. Čia. Viktoras jau renka. Visų po vieną. Visų po vieną. Spalvų po vieną. Salotas. Čipsų salotas. Na, kol. Kol. Ačiū rimto poto, aš jau virgų uždėjot. Tai pirmas bankas, žinai, atidarimo. Nu. Iškilmės. Štuka 5. Bet kortas čia seniem žmonėm, kur skaičiai ženklai per visą kortą. Man žinok labai gerai, mano kiekim prastai yra. Visi čia jau, blėt, chujovais regėjimai. Pas. Metu lauk. Ką, duos nerodys? Komedija. 7-3. Lukas komediją laimi prieš... prieš pokerio žmonės. Prieš... Reis, žinai. Pas. Apsiginam. Blindą savo. Ko? Trys, ramiai. Trys draugai. Čiak. Čiak. Čiakinam. Bet 500. Ai, tai visi kažką, ne? Turim. Radom šitam. Vėl tas ir flash drojai. Čia jau nedro, čia jau užsidarė. O pas jūs nėra šito side game'u? Pavyzdžiui, gali betinti, koks flopas bus. Daugiau raudonų ar juodų. Ne, mes netokie pažiūrėjom. Rodau rankas savo ir atsitraukė. Mes jau dar side game'us darytum išinai, bet suprašau, čia dėdas prie to stalo. Šitai per daug klausimų turi čia visą laiką. Santuką. Gydė. Bum. Žinai, kai žmogui pinigai nieko nereiškia lengva, ne? Atreis palvą, Deivė. O tu? Laukiai kažko dar? Ne, aš eisą turėjau. Bet palvą pasigavai? Ne, būtumai. Šeškiai, geriausiai. Gerai, ką tas prakaitukas nuėjo pirmą pasigavę. Čia žodis. Pas. Reis, 8. Pas. Blemba, kaip gerai išsimečiu. Gerai, vienas. Kol, 8.
Ne, ne viens. Man pagražink šimtą. Ai, surinkau. Reikia kažkaip uždirbti. Tik kai atvarai balį su bonkė, pažiūri gaidys, ne balis ir su tą pačiu bonkį. Kamštelio ieškai dar visur. O toks jau jie, jis suteiks, galvojai. Pilstis. Su kolos kamštelio, užsukės, bet brendžio pragiškai. Jo į taksą sėdi, kad tik tai išsipilpės. Reis tūkstantis. Aš kai senas patyrė žmogus, tai žinau, kad atvarius į balių su bankę dar reikia pirmiausiai 10 minučių jos netraukti ir niekam nerodyti. Apsveikštis žiūrėti. Įvertinti viską, žinai. Du draugai, du kambariokai. Pažiūrėt, kiek kurios mergos nebelieka. Žinai, nes jeigu daug gerų mergų, bet toj bernai jų atvaro, tai irgi. Yeah. Kas ten sėdės? Rizikuoti matau mėgsti, ne? Jie duovės ant karštų. Arba gal daug darbų žmogus turi šiandien trumpam užsukti. Tu palaiduot nori. Nu, 10 štukų. Nu ką tu? Tai čia jau... Nu tai aišku, viskas. 10 štukų. Lešim čia dabar stokiu, dėgiausi 10 štukų. Gal duovės mano taktiką daro. Neblogai. Čia galėjo ir flashas būti. Nu, dvi parytės. Nu, taip ir galvojam, žinau, taip ir įtariam. Netikėta. Ir kiek, ne, dėdkės 4-5, žinau, būtų pakolinis, 10 jau toks... Aš galvau, neversi dar kortų, bet... Šimtas dešimtai. Nu, tu kuru. Ką dėdžiu, gama, aš jau senai flašą noriu pagauti, žinau, jau pusę metų nepagaunu flašą, niekas. Šiaip pasilgų visai norėčiau flašą pagauti, silgį flašą. Silgų flašą. Hold. Kol pas. Kol. Man dar yra tekus garbė kabutėse savo laiku versti pokerio terminus, sakos, čia. Tai ten, pavyzdžiui, kaip kolas, tai įraišuoti, vadinam. Tai va, tai čia per tave būna online pokerio šituose lietuviškose tie durnių žodžiai tokie. Jo, jo, jo. Bet mus prašė ir reikalavo, žinai, kad ten vyktų. Nesisakęs, kam skambino. Ne, ne. Sulankstau. Gerai, 5. Bet 500. Pas. Čia klausimėlis. Ne, nu bet man gerai, kad tu su flash draw atsakai. Aš noriu, kad tu atsakai. Aš sėmiu, kad tu atsakai. Kol. Kol. Pas. 3. Kryžiai karaliaujai. Kryžiai. Kryžiuočiai. Pola. Ček. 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 Wow. Ačiū į visas pusės. Visai čia. Eik, aš iš karto pol sakyčiau. Man čia per daug visą. Čia ir eilė kažkur gali būti, aš jau čia blėt, nematau iš tikrųjų čia gal pasirinkus. Lama, čia reikia nesumaišyti 500 penkiam štukam, netyčia. Tai čia tiek. Arba kartais specialiai. Ai. Gali būti. Na, va. 8. Bet 800, pas. Pataupėk, mantelį. O, ja. Pašvelniausias raštomas. Tai čia, žinai, reverse psychology. Chujova dama turi. Atrodytų taip. Tokia dama 4, gali būti. Neliesk, mano damas nelies. Ne? Galiu turėti tokią nesąmonę. Gerai, nusimat. Ką tu sakė, aš turiu? Pas. Damo 4. Ui! Tas esu rydas. Vėl ar šis komentaras ir patį, na, kūką. Nu, tarsi visiškai čia, aišku, kad steidžinta ranka, kad žinai. Į midžiukui. Mes sėdam su Viktoru, parašom scenarijų epizodų. Dieną prieš prašom visą, kas kaip bus. Penkišimtai, taip? Ja. Reis penkišimtai. Pas. Pau. Reis, 1-6, pas. Kau. Nu, ką tu čia, nu? Kas geras kortas, bet čia žaisim, žinok, žaisim gaudriu. Visas kortas geras, bet žinok. Pabūsime čia gaudriu, žinok, pabūsim, pažaisim. Įsia. Nu. Aš tave įspėjau. Nu gerai, bus įspėtas. Štuką 5. 1500, bet?
Aš dabar supratau, kad prie bet kokio vardo gali G raidę pridėti ir vis tiek normaliai yra. Markas. Viktoras. Mantas. Gaudri. Gerai, iš tiek skamba. Genriks. Trise. Mano žodis? Dar štuką 5. Bet 1500. Так то. Это же химичный кам. Аж пусть не жду, то не знал, что я жду, короче, говорю, сейчас. Спить play. Не, я жду, как туда. А я говорю, он декорды сидит. Блин. X-Men, знаешь, там, Ray, X-Ray. Kaip tu iš menų į kazinkę neįleistų visų? Kiek beta? Vienas. Nu, davai. Ko? Žinau, 3000. Bet 3000. Jas nuskait. Labai panašiai flashdrobastinta. Jasnopolis. Jasnopolis. Ką čia turėsiu, jeigu prasileisiu? Nes turiu taip... Turėsiu laisvą laiką daug. Laisvą laiką. Kol, šiandien. Oi. O, uf. Kuleris toks. Taip, taip. Kulerį vadino iš tai, ne? Tokį ir aš turėjau. Ne, kuleris tai labiau kaip susetų prieš... Ne, ne, aš... ...streitą. Šaldytuvas, prašyčiau kalbėti. Čia arčiausiai iš kulerio gyvenime esu buvęs, kad kažkam kulerį galiu padaryti. Turi full house ir kitą su four of a kind. Čia kuleris. Žinuosi. Aš tau sakiau nelyst. Dar prieš flopą, blem, sakiau. Neįmanomas tarti. Šiandien buvau, buvom akrė, vat ką tik. Reikėjo ten biškį porą dalykų nusipirkti. Nuvarėm pavalgyti paslėptus receptus. Nu, prie stiklo to, tai, kur yra, prie ledo arenas. Tai sėdžiu, valgau karočio. Aš sėdžiu taip aistą, taip ir po dešinės stiklas. Tas. Aistą sako, žinau, kai lėrė, kai aistą. Vis fotkinas, tai liūtas, žinai, kai liūtas reina prie stiklos logas, viską račia sustoja. Jis su keturias panas tiesiog daro tuos birylus, mane nufotkina ir... A, jūs bet nepasiklausi jūsų nieko, tiesiog taip per stiklą? Ne, nes nekėsi, žinai. Tai galima morzę. Pas. Kol. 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 Štuoni. Reis 800. Kol dar 100. Kol 800. Tas. Kol. Kol. Mokol. Čia įsivėliau. Nu, da. Ok. Pasitikrinam. Vis. Keturies. Ajajaja. Da, 6. 600. Kol. Kol. Dabar reizint nebegali. Reis, vienas, du. Visiem tik, ką? Prūdo. Kol, vienas, du. Kol. Blet, čia taip padėlno, pizdu, iš jų kol. Kol, jis dar keturės. Ką čia, blet, kas čia, ką turi, kaip čia, ką? Nu, nelabai kažkas. Aš dabar jau galim ramiau biškį. Pačeikinkit. Aš visai nepykstu, kad aš neštam bangį dabar. Pačeikinam, draugiškai. Čia tokia taisyklė, ar aš, jeigu ne... Ne, ne, gali, gali, tu darai ką nori. Čia tik komikam galioja. Ai, marš, kada. Čia iki metro 9-5 visiems. Vienas, du, pas. Vis du, pažiūrėjom Deivį. Nesulauksiu aš vis tiek, ko man reikia. Retai matomės Deivį, tai sužaidžiu kolą. Jo. Po Deivį tu metras 9-5? 9-3. 9-3? Ne, ne, 2-3. Ai, 2-3? Ai, tai tau sako, kaip oras ten. Ar ne, ką sako? Nuo 2 metrų sako, kaip oras ten. Aš ką geriausiai girdėjus, tai draugo, man atrodo, tėvukas sako, kaip kartus šūdą maišys. Ko, toks, žinai. Toks, tipo, ne aukštas iš žemos. Ir atėjai pas draugelis svečius. Žinai, kas tai. Paruošiu. Ar labiau iš kalbos išėjo. Nežinau, bet tai aš tai nežinau, čekas sakau. Čekas.
Na, aš tai neduosiu, 5. 5. Ir ką tu va čia tokio gali turėti? Nu, čia dvi poros ir nieko kito. Žetonas prie Marko plaukų pritaikytas. Turi kolintas, lokiu šitolom. Blėt. Nu, turit. Markas, žinai, nenori per daugelį pasirodyti, kad babkį neturi. Jis taip pakolins. Ne, bet 5 daugiau. Skolins. Jau Viktorį rašo, gal pervesti. 5 štukų. Viktorė, jeigu ką, grupėse postą po to rašai, žinai, skolas, datas, viską. Aš žinai, dėl to tik, kad Deivis ilgiau pažaisiu, aš matau, jis mažai pinigų turiu, tai visiog. Ne, ne, tai įsimėtų. Tai ką, įsimėtų. Jeigu žaidžiam, tai žaidžiam. Žinau. Bet... An kiek šitą hendą laimėtum, man kokių trijų taškų laimėtum? Nežinau, aš su viena pora esu, tai nežinau, ar man čia apsimoka galti su viena pora. Aukščiausia pora, bet viena pora. Jeigu jis, pavyzdžiui, turėtų unlimited man statytumą, čia mašinas raktelis dar. An tiek pasitik, kad laimėtum šitą hendą? Aš? Nu, pasitik an tiek, kad dabar, jeigu leistumėm tau mašinas raktelis statytum, ar ne? Kaip per Bondo, žinai, kaip per filmus rodo. Ar ne? Po hendo pasakysiu. Be jau turėsi parodyti, be jau ką turi. Dabar jau visiems įdomu. Aš čia būdu pasakyti. Žinai, kaip sako tokias, per televizorių pamatysi. Ką turėjau prie, kai jau turėjau tą būdą, ne? Parodysi? Ne. Nu, turėjau. Reiks laukti, blėt, dabar. Du mėnesius reiks laukti. Tai būtų, man jis viskai nerodo, nes tada įsijungi pažiūrėti ir tada pamatai vėl iš naujo, žinai, atsivinti. Nebūs šito hendo vis tiek. Arba kelių iškirp šito hendo. Čia žodis. Fault. Dai, atsiminkė po šito, kurio čia tekus jo, paskaičiuojame šį game. Ai, reikia skaičiuoti. Ne, nu, bent kartą kartą skaičiuoti, žinai. Štuoni. Aš tai buvo, kad skaičiuodavo. Kritam sezonį kažkaip, jo, ten užsipisimas. Taip, žinai, gerai, kad bent mid game kažkas šiek laiko, biškai updateas, kiek kas turi stekus. O kas dar nebuvo tai šiaip? Nei vieno banko, kad prieš flopą laimėta, ne? Pas. Visada flopas buvo. Dviesi. Žinai, čia bailiūna. Bet žinok, čia visą laiką taip, kai maži blindai, tai tada žmonės lenda, po to pakils blindai, biškui tai mažiau to bus jau. Tūkstantis. Man žiūriausias tas yra pasakymas, buvo, žinai, kaip sako, kaip poros viršui. Yra pasakojami, kad Chamberlainas, Viltas, maros, taip tas, kuris 100 taškų yra pelnės. Kad jis taip šiaip labai toks būdo naglas, taip ahujelinės, taip toliau. Tai kažkoks vienas yra žurnalistas pasakos, ar kažkoks komandos draugas, kuris su lifte stovėjo kartu su Chamberlainu tuo metu. Ir Chamberlainas ten labai aukštas buvo, kažkoks jiems žmogus sako, taip, kaip ten viršui, taip oras, taip, ir sako, literaliai Chamberlainas, jau pisa, apspijome tą žmogus, sako, lyjame. Sako, aš dar supratau, kad jis laukinis yra, sako, žinai, taip, visaklė. Stumimas toks va. Ką čia stumi? O laidą, ką tik pasakė žmonės. Eilę pasigavo Viktis. Ką pasigavo? Eilė viskas mano. Eilė, tu matai iš akių jo? Blėt, man čia yra visiškai mist trade. Ir jaka bičius. Ir nieko nepasigavo. Kolin. Aš tą patį sakiau, kai Marko. Kuro. Kai Marko dėl poras. Bluff catcheris. Jo. Bet nenorėjau, kad būtų kitą. Aš ne, negalėjau patikėti, kad tu su to peru tiesiog taip drąsiai galėtum. Nu va, apgavai. Gerai, aš čia dar gyvas vis tiek. Ne, mums žinom, man telio reikia ir to stalo. Aš galvoju, kad visi mes. Ne, tą žmogų metą blok. Jau tu čia taip mėsą pakabinai prie mano nosį. Aš sakiau agresyviai, žaisi čia. Ne? Nu, dabar man labai lengva buvo su Bartuku žaisti va taip, kaip tu žaidai. Žinai, tipo... Ja, šiaip galvoju, kad ant turno, žinai, kad gauti vyno, tipo, numesi, žinai, jeigu turi sudas sukas. Volin! Olė. Turit pakolį. Viktor, turit dabar pakolį. Kiek? Ne. 2020. Davai. Va. Ai, nu va, jau turi žaidėjai. Turi kompanijos. Blėt, jūs pradai yra susukiama, taip užtis. Man irgi baisiai. Aš taip turiu sukinėtis dabar visą laiką, taip, ką darau, taip, su visu. Aš tiesiog, kam žinom, pakmėlį, esu nieko. Lemba, nu, pasižiūrim. Tefana. Oi. Štuziuką, nu, numečiu irgi būčiau uždarnėjęs. Bet tu gerai pakrito taip iš karto, ne? Nu. Išlošiu su damu dvi štukus. Blėt, kilau ketvirkį. Blečiai pitakas būtų laimėjęs banką, dešimtį būtų banką laimėjęs. Gerai, zaibys, gyvas, matai, gyvas. Jake Browning. Browningas? Aš net nežinau. Tai jis visiškai ten kažkoks, nežinau, ketvirtį metą iš Minnesotas. Kol? Nu, jasno.
Ne, aš dabar, man tai sezonas pabaiga, jau Bengals nieko nepadarys, tai aš tiesiog sakau, kas top yra, žinai, tipo, labiau tas komandas, nu, kur play-offs žais. Nu, bet jie gali ten dar išeiti teoriškai. Ne. Lietkabelis irgi daug ką gali. gali išeiti. bet žinai. Čiak. Septyngių jį matau, nieks nepagavo, po toliau jau visi vėlenka. Kaip? Tau blefot. Man blefot? Jo. Reikia dėti 1200. Ar ne? 1200. Bet 1200. Pas. Aš bent turiu iš ko laikytis, tai galiu suleišti. Dėl konten. Davai. Trise. Nežinau, ką aš čia darau. Nu va. Aha. Mano dabar, ne? Ne, kai Ana Henda turėjo 8, 6 ar 8, kur čia visi buvo sumėti. Nu, kur va toks matau, kad Marks buvo, blėt. 3000. Gal kontent? Ką? Gal kontent? Gal kontent. Aš galiu dėl kontento atvirom kortom pagalvoti, bet... Ne, tik čia blavkia čia, nežinau, tave. Bet kad tu trojkė čia pasigavo kokią manditas. Ne, tik dėl trojkė, gal pitaką, gal septinkė. Dėl to, kad tris betinį išsibandė. Ai, taip, ne. Aš taip tu zaptariu, bet... Sen, Marks nekartai yra antrojkės trištukas. per daug kartų. Per daug kartų. Pas. Bet akėlį pasigavau porą pat. Kad būtų ramiau. Šešis keturis. Bandyti. Tokį jau šešis keturis rytą. Be ant išėjimo jau. Akėlį pasigavo. Keturi žmonių. Kol. Nu na, galim. Geresnės kordas jau tikrai nepagalim. Keturi šiukas. Du, trys, 4600. Gal bandyti atsakyti, jeigu norit. Jeigu nori taip namo. O, lindau. Lengt, ma. Ah, fuck. Visą ne apie 11. Ne, palauk, 12. Du pas. Ne, 11. Šo ne. Vieną aš galiu. Aš vieną. Aš priekį tenu. Ble, aš tu za keturis turėjau. Nu, ble, trys tau tik seniai. Arba 3-4-5, ne? 3-4-5 flop. Sūka, sūka. Pabiški versk. O, žiūrėk, pirmą sėdž. Gerai. Šitam biški ne visai į tą. O, gerai, nebereiks. Dabar nice. Bet vat, vaikai lošiam, at ne iš pinigų, tu seniai aš pasiemu va tuos. Toks, kur... 3% turi. Mano? Jeigu būtų čia koks nors turnyras, kazinkė iš normalių pinigų. O, tai turi būtų. Jau taks. Rūkytum, rūkytum. Fotkintum jis rūkytum. Rūkyčiau su tuo, kuris mane išmetė. Va, pavaišinsiu. Aš tau vieną patarimą turiu. Kai tikrą pokerį žaidi, nevažiuok per vidurį turnyrą šuns vedžiot. Pradžiai. Žinai. Malum. Gerai. Pas. Pas. Nu, kol. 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 Čiak. Keturiesi. Keturiesi, važiuojam, jie. Čiak, ai, čia. Čiak. A jis rodo čia, ką nusimėtų žmonės, ar tik tuos, kas žaidžia, nu? Rodo, rodo. Čia tu... Galvoju, planuoju, strategiją. Ar galima ten tūzus foldinti karalius prieš flopą, jeigu... Jeigu čiūjka sako, kad priešininką tūzai pastoja karalį, ar gali išmest prieš flopą, ar ne? Kaip dažnai naudojate čiūjką? Pusantro. Gerbimiai. Dažnai, blen. Ko? Labai, tarp dažnai. Žinai, su kokiu kortu nieks Lens, nežaidžia? Tiesi, žiūri kažką gerą. Su Jack 8 nieks nežaidžia.
Aš žaidžiu karius. Jeigu aš tai nenumalin. Jeigu karalius. Seniai čia Marko premium. Top of the range. Nu. O, buim. Tokį spito. Ten turėjau 90. Geras, ne. Turėjau 90, tai būčiau prapis. Gerai, kad įvietę pasimėtų. Parūkė. Aš tempiau. Pirma, būčiau po turno. Aš kažkaip irgi galvau, kad 9 turi, bet galvau, laukiu irgi damčius. Daug triukšmo dėl nieko čia. Nevas. Final handas. Čia žabis. Call. Skambina. Skambina. Call. Skambina. Call. Pakelisi? Check. Agresyviai čekinu. Atėmė pinigus. Ką, ką atėmė? Nesakyt, būtų bikinį, būtų nematys. Nepradedam čia, ant ačkarikos stumt. Aš pačiam reikėtų, jeigu būtų tokie kiniai, kurie man tiktų, aš irgi nešiuočiu, nes man irgi labai blogiai sakėm šiai. Call. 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 Fold. Pas. Sulankstau. Trise. Ką, vadysim, pavalgyti po to? Duomi. Jo. Ką? Aš ilgau Vilniuje su maisto jau. Koks to gautų Vilniuje grįžius yra? Top 3, kai nulėkėjo pavalgyti, kai išpanėjom, kai parlėkėjo. Aš lieku prie savo... Pamenė, kai kalbėjom. Čia barėjo, kai kalbėjom per podcastą. Tai mano tas pats liko Express Pizza, aš turstu. Ne, Pizza Express. Nu, man kažkas yra. Žinai. Bet Panevežį irgi yra. Ne. Nėra Panevežį? Nėra, tam ir esmė. Blet, aš manau, žinokit, galiu jums abu nunešti. Gerai, kad pasakėjai vykti. Galėjai ir anksčiau pasakyti, jeigu ką. Man tik reikia penktą kortą. Ai. Bet nežinau. Kiek aš dar turėsiu kažką. Malai neatsakytum? Ką? Malai neatsakytum? Kaip nebuvo labai įtikinamai. Tai kokia ten tau paskutinė kortą ten turėtų būti? Labai gyvotas. Tai taip, taip, įjungiu biškutį pavarytę. Pizda. Buvo kaladė tokia. Nice, nice. Kvadzai, va tiesiog. Truputėlį. Atvažiavo. Trys karaliai ant stalo. Karieta. Kalbėkime lietuviškai. 250. Čia labai puikiai. Kol. Tai kiek ten man tai turi? Štuką du. Pasimatavim dar. Vis tiek, kad ne. 1200. Pas. Pas. Apsimoka. Apsimoka. Kol. Man visada apsimoka. Tiek su merkės 500. Žinai, jeigu prapysi, aš bent se gerdinam tam pirksiu. Nusipirksiu. Kol? Nusipirksiu flopą, brangų flopą, tiesiog įdomu. Noriu sužaisti šitą kortą. Gal bus visai smagu, jeigu kažkas pavyks. Kas 5-6 būgnų? Aš tai kartai žaisiu ko? Su raudonais 4-9, nes fotinainiai. Čirvais ar būgnais, ar nesu? Bet kad būtų siūtėt. Nu, kad arba abu būgnai, arba abu čirvai. Šiandien turėjau vieną kartą, bet buvo vienas būgnas, kitas širvas, tai mačiau. Markis neišsiduoda. Trys. Ai, ne, nako, neišsidirbinėjęs, brangiai, bet jeigu iškris damą, tai labai susparinsi, taip galiu pasakyti. Tai taip, pasaky, ką turėjai, nepasakytumas. Kol, dviesa. Fū, gerai. Nu, aš nenoriu tavęs išmesti, bet man tu tiek mažai turi, aš galvau, kad tu tiesiog neatsakinėsi jo, kad tiesiog šausi viską. Tiesiog viskas. Nu, pačiaginsiu, ką daryti. Čekinu. Nu, tu šliuha. Dabar viską keičia. Vantelis jau laidas. Nu, bet tai aš jau negaliu nepažiūrėti, aš lochas būsiu. Tai nepažiūrėjęs lochas bus, čia tai nesiginės. Kas yra tau, ble? Bet Elvis vis tik nužveiginėjo normaliai. O tu žiūri, matai kortas? Jis dažniausiai Viktorui žiūri. Ir jis terorizuoja visą laiką žvilgti į savo karočią visą laiką. Jie jau turi nuo senų laikų čia karočią užgimusi tokį. Rodysi nusimės.
Nežinau. Pamatys per... per televizorių. Parodys? Parodys. Pas. Karalis, nu, čia, mes tave, o tu baletą? Mantuzas, čia gerai. Tik. Markai. Agresyviai, agresyviai. Blet, tik pačekino nafai tą turną, blet, bet aš taip ir galvoju, kad... Ką? Nes aš galvoju, kad jisai sudės viską. Ne, jisai šiai būtų nusimedęs, jeigu aš būčiau jiem visas. Aš nieko neturėjau. Gerai, trysą. Kas yra priešas žvinginas? Tai kiekas tu lankuojas? Kalėt kabelis jūs trojtis mėtit per KMT. Dar nekalbėt? Ne, įsivaizduoju. O reali kartą? Nu, pagal procentus, tai mano alkelė nepersitengia. Nepersitengia. Kiek ten, gal 20 keli alkelė kažkaip? Alkelė. Kamuolys, žinai, kažkoks keistas. Apvalus? Kažkoks apvalus su dobeliam. Molten. Su kuo liet kabelis ketvirtfinalį KMT? Neptūn. Ai, su Neptūn. O, blemba. Bus su kodų. No, manau. Reikia. Markai, už ką sirgsi, už Neptūną ar liet kabelį, nes abi dvi tavo komandos pasirodo. Ne, sirgsi Neptūno pergalę, bet kad taip, kad Neptūno pergalį įdėjus koks 2-8 būtų sukurtis. Tai tada jau nebus pergalė. Ne, bus rimtas gražas. Vienas du, ne? Taip. Kol? Kol. Klėti, čia taip padė visi. Nu, sen, čia dabar jau tik straits. Penkies. Prie tiek. Beveik family. Vieną porą niekas šiandien nenuveiks. Ko aš šiandien nu? O! Negali nebet. Pas. Kol. Tokį irgi. Neužtikrintą marką. Pas. Žiūrėk, čia į mane. Ei, tada. Blėj, blėj. Vieno žodis palaidė. Mano, mano. Penki. Bet 5000. Ai, blė, nu čia akivaizdu, kad kažkas turi dėtų porą, na. Čia, blė, įmano, su kostiukiams į biskortą, blė, žaidžiu, blė. Tai va, mes, blė, kurva, na. Suka, blė. Suka. Ką tu? Šimtenėlė. Vėlė. Nice. Žinau, ne. Gerai, aš susimečiu. Pusnis autos arba dabar būdžiu. Daugokai, ne? Jeigu tai išvis kažkurį nakrį. Naujai mašinį. Ne. Nu, nežinau, čia Fiat 500 nebent. Oh, spektaklis vežiuoti su stonku. Parodysi jį ką? Jį ką? Jį ką? Nežinau, nesugalvojau. Geriau nerodys, žinau. Je? Žaiks pohodį, ką čia? Vieną, vieną, va, va, vieną, gali ir dar duosiu pasirinkti. Šitas pavojingiausias būna. Penkias, ane? Nu, pizdu. Bum. Pizdu. Pohoj, kol. Opa! Au. Pohoj, apšie. Tikrina vėjus. Čia jis jau stums, čia viską jau čia. Bet čia daug kas to ir jis. Kas yra? Eilės palos. Čia tai ką turėjau. 3-5. Nesigirdėjau. Ai, tu dar mikrofoną. Na, aš liepia. Olin, kiek čia? Apie 10, ne, gal be centų. 10. Oi, sunku, dėdulio. Oi, sunku, čia tau netrajakus mėtyt, blės. Čia... Čia įtampa, čia nebaudas tau. Jeigu kolinsi, tai parodysiu. A, ne taip ir veikia, po. Blėba, čia jo, čia sunkus. Na, čia plona riba buvo ir tuo... Ir tas penkių būgnas. Kolo, tasai, nežinau. Tas būgnas dabar dar viską taip suvokia, jeigu kolašo neturėjai. Nu, aš nieko metuosiu. Lėsiu, lėsiu.
Ne, ladu. Negali, ne, negali. Nu, bet atingiausia būtų. Bet pagalvok, kiek investavęs. Atsimink, kaip pas mane buvo. Dabar žiūrėk, nukolins. Nukolins, pamatys nacius ir tada... 9-8. Ką tu žiūrėjau? Kaip žiūrėjau, vieną. Vieną handą. Vieną įstrauką. Aš tai sakau, dama 10 buvo ir viskas. Ir nieko nepadarė. Eik tu! O aš 10 porą rankų turėjau, plėt. Per daug. Good fault. Jo. Pas. Pas. Štuka 5. Reis, 1500, pas. Gavis dabar. Ką tu? Štuka 5. Reis. Ne. Yeah. Kol. Gerai. Trysia. Na gerai. Ką čia, nereikia dar tavęs išmesti, žinai. Jis jaudė, kai... Opa. Geri čia flopūnai. Čia. Trys. Trys, tūkstančiai. Trys. Šiki visi parodys, kaip reikia įsirašyti mikro. 12 supranta, kad daug. Gal, žaist. Kol. Blė, nu pizdama, grausime. Nu, o ką? O ką aš čia veiksiu? O ką nau norėti? Kaifuosi gyvenimą prarasime. Ir žinai, kortas negaili. Visiškai... Nitinu. Kortas neatleidžia. Kortai. Kortai neatleidžia, blėt, tikrai. Oi, Jėzus Marija. Protmušiai kažkada buvo geras klausimas, žinai, koks kortų karalius ten kažką, žinai, ir visi galvoja, koks kortų karalius, atsakymas Džokovičius. Tipo, žinai, teniso kortų karalius. Džokovičius. Aišku, blėt. Kurva, pati kvailiausia kortų, na, čirvų dešimkį, blėt. Viskam. Jaučiu, turėjai dysę, blėt. Pasigavai tripsus. Tripperi. Nie, čirvą neturi, blėt. Net jeigu aš dabar priekį, turiu čirvų dvojkę, tu dar gali laimėti, kurą. Tai tu šiaip tai gali jau visiems parodyti, jeigu visą dieną sustumės. Ką galvoji? Galiu parodyti, jo. Ja. Nu, nėra čia kažkoks labai handas, bet... Dabar stebim, žinai, gyslas ant kaklo Viktoro. Šiaip daugiausiai išduoda kaklas. Man pokerį. Man pokerį sunku būtų. Jeigu tu turi tūzą... Tai šalikus reikšiasi. Tūzą du, mes jau splitinam, brad. Nu, aš ir... Na, nesam. Ai, net splitinam. Čirvas man irgi pizda jaučiu. Karalių turi dešimkį. Aš tai manau, tu dešimkį turi. Gerai, pasimk tavo banką, kad aš pohu. Apibliafau. Nebuvo didelis bankas. Labai geras, labai, nu, tau labai dešimkį tiko, kai man tada tūzus tiko. Būtų blefavęs, būtų parodęs tau dabar garantuotai dėl to, kad atsikerčias už tą būtų. Tikrai? Ne, jis pats man sprašė parodyti, aš būčiau nerodys ono blefo. Na tai, bet dabar, žinai, jau kraujyje. Davai, keliam, ne? Vienu, tuoletai pasimu. Vienas du. Nu, įbės. Man kol vienas du? Du penki. Du su pusė. Nebetinka šitas. Pas. Penki. Reit, penki. Gerai. Čia, kai blindas, žinai, neginamas, kas prasideda fejerverkai, kaip pareina. Kaip oras ten aukštai. Daras išilpa jau. Penki, tai penki. Žinau. Tiek to. Tiek to, aš irgi. Aš Olin. Olin. Nu va, matai. Jau pakemiu. Olin calls showdown. Markas praleidžia geriaus. Nu, kažkaip atrodo, kad aš pasikrausiu man. Aš turėjau 5-3 skrydžių. Žiūrėjau. O, niekada nebūna lengva. Žiūrėk, negausi, tai nebent septinkit.
Nu, va, šitą palikome. Nieko. Ir septynkė, žiūrėk. Tai taip, taip. Ačiū dar aukštesnį. Aš laimėjau. Taip. Wow. Du tripsis va, baigi karjerą. Dabar visi sakys setupą. Aš visi sakys, kad čia fake. O dengia? Dengia. Ta pati nėra. Tau arsina tokį? Mhm. Lėra. Po? Pas. Bet už šitą atsakyti negaliu. Mhm. Po? Taip padarys. Taip ir galvoju. Iš visų. Oi, stovės. Nu, žodžiu, ne, nelabai daug variantų. Taip, 6700. Kad? Na, viskas aišku, ten. Šeši, septyni? Tiesiog įgit. Kol? Kol. Pas. Pas. Šiaudam. Rodik tu pirma. Dalgi. Gerai, coin flip, sakyk. O, gerai. Tai visiškai. Lietai, lietai, vartyk, vartyk, pabiški. Uuu, nu važiai. Prie vartėjau. Neblogai, neblogai. Sen? Ne, ne, mano, mano. Aš sakau, sen, kai lošiam iš Turkijos kelionės, man coin flipui sekas. Kai ne iš babkį lošiam. Čia rodis? Nu ką, ir vėl galim flop. Pusau du. Ne, štuka šeši. Reis, viena šeši. Gal prilips flapelis. Kol viena šeši. Kol viena šeši. Mutelį, ką tu? Seni, ką tik babkį įkrito. Pervelė. Ką aš namie sėdėsit, galvoju. Na, šeiminį nedarysim. Nu, tai apsimoka tada, ne? Neturėtų apsimoka, bet reikia. Su enitu jau apsimoka. Enitu. Ir loterija, biletą nusipirkti. Visi. Penki. Atspėjai. Matai. Čia žodis. Čiak. Čiak. Vėl šitas. Paprasti. 2000. Kol 2000? Ir vėl to nebebus pinigų. Eiks. Man va, duoda, paerzino mane biškį. Pas? Paerzino su pinigais ir pizda ir vėl. Trysia. Ir greit ateina, tu greit išėjai. 5000. Tokį tiesiog į du priešininkus. Pas. Ok. Wow. Bum, ant točio, grau točio. Bam. All in. All in. Kiek tam? Ne, ne, tai jisai. Aš dengiu. Ne, tai aš jau reikolinu, blėt. Kol. Suka, blėt, reikolinu jisai. Čia dam? Tengiu parą. Vis man geriau. O Jėzus Marija. Lygioj vietoj. Lygioj vietoj. Up. Bet dar penkis, kad... Ai, ne, dar dešimt turės kažkai. Nu, ne, nerešim, bet netoli. Bet galvau, stuzų karalių būtum daugiau dėjęs biškį. Nebent karalis damo biškį bijo. Nu jo, aš įsipisau, galvau, daugiau žmonių šmėsiu, reikėjo agresyviai žaisti. Nuo pradžio pradėjau agresyviai žaisti, o pizdu, gal išgazinsiu. Reikia kaip pat, žinai, visi, jeigu atsakinėm, penkis, jeigu nusimetinėt. Jeigu jis būtų daug dėjęs, būčiau alina pisas po flopo. Nes, nu, ką aš ten... Turi, blėt, jeigu tu kolini ir pasigauni to pėrą su geru kikeriu, tai ką, nusimesi, tipo, žinai. Bet vienintelis, žinai kas, momentas, kad kai tu turi nekolinai, tai tu jau turėjai žinot, nu, ką darys riverį iš principo. Nebent uzas būtų iškritas, tada dar galbūt jau persigalvojęs, bet kitu bet atveju tai, žinau, kad aš ir tai turbūt. 800 kol. Čia nebuvo labai ilgų apmastymų kolinti ar nekolinti. Laukiu, sutelio, laukiu. Tavo mentelį. Kiek 8 dabar? Vaikšto. Skylė kartą. Nu, davai, pasižiūrim. Kol.
Ten 5000. O, nu gerai. Ačiū. Dabar geriau. Visą laiką tai būna. Nu. Galėtų būti galės, jis jau būtų. Tai ta, ta. O, kurva. Ko? Ko? 2-7. Kiek dar turi? Atstas. Rakelį. Šiurps prabėgam iš tiesiog. Nu, tiek to, papirka. Metalinis žmogus. Ko? Jo, Sapesavičius. Metalinis. Da. 3-7. Ja, ja. Gal dabar čips paskaičiuojam, nes kai skaičiuosim, vėl turėsiu 6 štuk. Skal. Ne, palauk, išmės marką tada. Visą laiką tik pradedam skaičiuoti. 6300 Ne, Taip ir mastau. Būtų gerai gal, bet... Čia easy vėl mano. Draugas, draugas. Mes kiek jau ten? 2000 įmesti. Čia kiek pas tai 6, ne? 6-3. Tiek to. Pas. Tikrai visi klaida, bet... Kol šiandien... Pamatysi dabar. Tai pamatysi. Tiek karalienės. Turi. Labai gerai šiuo. Ką tu turi? Atrys. Good game. Nėra? Nėra. Prisibazarė. Prisiblepau. Vis agresyviau. Galvoju, čia išgazdins kažkas. Skaičiam dienomis. Stai durniausias teks. Ne, aš ant emocijų. Lečiu dabar lipt atgal. Aš jau koncentruojus į kitą epizodą, vėl viskas. Jis kiek per dieną? 4 filmuoja? Jo, jau 18 laidų. Telikė, blėt, atvaro ten iš kokio, žinai, iš kito projekto TV3. O jis galvok per dieną, kiek 3 filmuoja? Ne, mes 2. Oi, mes tik 4. Filmuokit, jeigu jums zaibys 12 valandų prijungtų kamerų. Šit visuot, nu. Pagrimuotam. Akis raudonas, blėt, 4 filmuojame jau. Žinai, baltymai tie vis išbrinkia. Gerai, kiek čia plėtų man dar. Nykščius man važiuoja dar šiandien reikia. Olin. Olin. Neskaičiu. Tai gerai, gerai, aš padėsiu, kad iškiai matytis. Ar reikia paskaičiuoti? Ne, ilgų tai jis mane atingia, aš matau. Nu, nežinau, aš šiaip mastau gal atsakyti. Atsakyk, dėl ko? Viskas arba nieko. Nebe mastai, ne? Aš jau nebe. Nu, davai, sakau. Sužaidžiu. Nes manau, kad man šiaip žopai yra, bet... Kingsai? Nu, man. Normaliai. Okay. Manipuliacijos. Taip, kad galėjau ir jūsų. Šiam. Nu, jo, jo, panašiai. Truputėlį. 10, sužiūrėjau. Blemba labai graži kvartą, jau 10. Nu. Tokį toks jau, tad tokia, ar ne? Nu, jau būtum priekis. Nu, 7-8. O! Ką turėjai? Tai pirmiai šitą paliekam. Tu, na. Žiūrėk, dar damutė gali būti. Atsi net kryžis negelbė, ne? Priejo kainą. Priejo kainą. Priejo kainą. Skaičiuokite. Daug ten blemba. Ką, tariu, kad žinau. Nu, tai su tokio šonai, žinau, jeigu turi 2 auksės, tai aš turiu šansą. Taip ir. Normaliai. Bet tik 10 porą turi tam prisdarę. Taip. 21-300. Nu, dabar jau pašaudyt galima bus. Taip. Nu, čia blemba jo, čia toks šovas, nes neatrodo, kad tūzai arba karaliai. Jo, jo. Būtum gal ir reisės. Taip, bet žinai, nu, tai... Taip, bet... Bet 7-8. Jo. Ne, tai nesvabu, tai jis gambla. Sąmonė, sąmonė, šaunuolis laimėjo. Ne, ta prasme, laimėjau, bet in long run taip nėra. Ne, negali, bet nelabai, nelabai, bet... Nelabai gerai. A, jeigu sakysiu, atsakyčiau, laimėčiau, ne? Jo, pykstagi kiti bahūrai, jo. Kad su tokiam rangom, tipo... Jo, jo, kad su nesąmonėm, tipo, į handą gainį ir laimį, tipo, ten su 4-5. Tu lašymai, prisvarbiau. Pado, ne? Op.
Мама проложила мне билеты, блядь. Ален. Ален. Блядь. Atsakyk, čia nedaug. Kas yra? Dengi tu jį, blėmblį. Ne, ne, aštuoni gal. Ar septyni gal. Septyni gal. Liksiu trys, apie dar. Gėda neatsakyti. Jau beveik, kiek štukai jau įdėjus, septyni. Septyni Nu, bet daugs. Aš tai manau, su bet ko čia žaidžia, tiesiog viskas. Niekas neturi. Ne, turi kažką. Ne, jis, niekas neturi. Aš įkinas tas Preflop Wizard kličkė. Nu, nu. Preflop Gandalf. Gandalf. Jis nusimtų džempą, ant maikės būtų rangeriai. Tiesiog, žinai, kai jis trižai neto eina. Jis tituravęs ant kūno, kaip per kalėjimą. Prison Break up. Tai šiaip vienas estas yra toks vyresnis, kuris dar prieš 20 metų visos turnyruose užsirašinėdavo. Jam, žinai, sasvinuką viską. Per matus Pokeris. Huda. Huda. Darė live. Tu čia dar galvoji kažką? Oho. Nu, nepatinka man tokie ankstyje. Straight flushes. Davai ant flop, ant boardas royal flushes. Davai. Viskas, dabar jau blog. Tau, ačiū, kad atėjai, good game. Tikrai smagiai. Žurnalist, skurva. Pokerio žmogus. Ta, žinai, kas nemok žaist, komentuoja. Kėdė. Už prizą. Žodis čia. Bigas. Bigas. Big. Ko? B-b-b-b-b. Deivis būna ne bigas, deivis būna tolas. Kolin. To. Tokie bairiai, na, prasidėjau. Pasibandžiau. Jei, jisai, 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 skirtumas, bet. Į geriausią magui būna triukai, nesai, jisai, žinai, bet. Straight, jisai, nu. Dviejų korų, tik straight, reik. Tik tais? Čekin, ja. Bet išsivartys, pamatys. Ne, jau nebeišsivartys. Čekin, blėt. Ček. Mano kortas nebežaidžia už šitam žaidim. Čia toks. Čekin. Nu tai atiduokit man šitą potą, blėt. Imk, imk. Čia tai jau high cards laim. 2000. Ta trečio numetį greit prieš pažiūrėtant. Ne, jeigu turi aukštesnį už aštunkę kolink. Aš... Jis nieko neturi. Aš net tikrai nekolinsiu. Davai, call. Baby, baby. Va, mano high cards 4, kur aš. Full house turiu. Tu man. Atpipisams ir vidį. Ta, grimis, blė. Kažką, blė, iš medžių vis tiek. Nu, ką man reikia daryti? Malys. Pas. Call. Call. Čiak. Čiak. Dviesia. Du. Kau. Kau. O. Keturi. Niekas neturi. Niekas neturi. Jau kad septyngas neturi, tai tikrai. Kau. Takas gal geriausiai. All in. Nu, tavo linas. Olin. Prašau. Jis kaip nieko neturi, labai drąsiai žaidžia. Kaip su tokia ranga? Jo, kaip su pitaku, manas, turi pitaką ir viskas. Bet aš spėjau, aš nieko nesuprantu tam pokerį, žinai. Ai, blė. Kaip ir namo nenoriu dar toks, nežinau. Bet tai čia tiečia. Čia prasimėtat, pysi, varom pavalgyti visi sorami. Kur iš alkano žmogus perspektyvos. Rameniuko gal, G9? Ne, bus dar šiandien. Kodėl? Jie nuo ketvirtadienio pradėjo gaminti. A ne? Drąsiai varyčiau, šiaip čia būtų gautių. Užsienis tai būna, žinokiesi, žiauriai alkanas ir taip yra va, pasirinkimas bet ką valgyti ir tai būna sunku nuspręsti, aš dabar taip pat neįsivaizduoju, realiai. Nu, blėt, jo to 8 neturi, tikrai. Ne, ir 6-8 neturėtų. Neįmanoma, 6-8 tai čia... Jis gali būti vienas, kitas. Nu, gerai, aš nors, negaliu komentuoti. Nu, taip, jo to 8. Su jo to 8 jis gal laukia, paskutinės kortas. Bet... Nu, vėl negaliu. toks... Sunku pasakyti, kai užvirtas kortas yra, iš tikrųjų, sunku atspėti. Negaliu patarinėti nieko. Bet, čia toks...
Šiaip čia easy callas. Ir į kolį tada, blėt. Pirdolink tam, Vytautą. Išpirdolink, na, turbūskį, na. Išrūkyk, blėt, visą savo. Iš Lietuvos. Parodysi, jeigu nusimėtų. Penktą koloną, blėt. Jo? Čia jeigu ruodai, reiškia, nieko neturi. Na tai. Ir jisai šiaip labai stresovas, žinau, kažkoks yra. Nežinau, nei vienas, ką turi. Šiaip visą laiką, žinau, dar nežinau. Fuf, tai tada labai. Pas mane tai blėt, dimu. Neblogai. Pas tai blefus, ne? Ne, nu aš taip pat turiu dešimkę, bet nu, kas iš tos dešimkės? Daug, žinau, kas gali būti. Nes vykis gali būti, kad spitaką tik turi, žinai. Ne, tai kad aš to tai nebijau, bet pas mane... Kikeris lėtų. Nu, aš bijau, jo, kikeris tai... Bet pala, kikeris... Žemesnis už septynis. Jo, jo, tai, tai va, tas ir yra. Ja, tai ir aštunkė nežaidžiu irgi. Nu, tai realiai jau aštuonį pas tave galite būti. Žinai, koks, kokie maži šansai, kad pasijuo aštuonį ir išsitikėjimus. Labai maži šansai. Bet tai gali septynį būti, kodėl jis taip... Nu, ne, nebus pasiekti. Nebus pasiekti. Ja, ja, pasiekti septynį. Jis nelašiu septynkė, bet nieko. Dvojkės arba dešimkės. Ja. Nu, paėbėt. Nieko neturėjai tikrai. Rodinį neturėjau nieko. Ne, nu, aš labai jaučiau, kad neturėjau, žinai, bet, nu, tai, nu, kaip pirmam kartui. Nu, bet sunkus kaip vieną porą. Matai, visą sėdėjau. 10-3 dar, taip pat. Žinai, baltų nesihendė, na. Aš su bet seifą maikinu. Aš jis kiekvienam hendė, na. Keturi su pusė. Keturi su pusė? Kuris? 20. Reis, 20. Ko, tūkstančių? Atspūdimų, blėt. Gerai, all in. All in. Davai, einu. Call. All in, call šiandien. O, tai dešimki mažai kaladybės. Nu, pamiškiu, ką pamiškiu. Nu, įdomi. Oi, kol kas mantelis. Mantelis. Gerai, važiuoja. Tik tai neapgalvų, nebevarsk ir čirvų. Nebevers galvų. Džekas. Ne, Džekas tūzas. Nice. Ne, nu buvau priekį, Senė. Čia būtų negražu tokį banką tau laimėt, blėt. Čia kaip dominavau, Senė. Gerai, gerai, gerai. 32. Aš nesakau, kad čia prieš tave nieko nesu. Ne, nieko nesu. Pasakai. Nebekrenta, ne? 5. Eis, 5. Gerai. Nekris kortos, kris trajakai. Ne, aš tikiu, kad ir kortos iškris, bet... Nu, teoriškai. Galėjai žaisti. Galėjau žaisti. 10 000. All in. All in. Stumpyt, blė. Aš nieko nesu. Kurva, kaip lengvai pinklis tave. Tik pačiekink ir vyks iš kart galvoja, kad nieks nieko neturi. Tai mana. Ką turėjai? Davys tas 10 štuk. Dadėjai? Nes atrodo, kad čia prieš flopą. Prieš flopą tiek buvo. Pas. Polin. Nu čia nedaug kyrių, Sainė, sakyk. Kiek, Sainė? 5. 15 lygiai. Pasidygumis beveik. Nu davai, Viktorai. Šiandien. Opa. Vieną kartą laimėjausi šitam. Nu, davai. Davai, davai, davai. Nu. Ouuu, kaimynė. Maniškiu. Žiūrėj, pitakas. Bliat. O, bet pala, devinkės užtenka. Dabar kryžius arba devinkės. Kryžius. Va, gražu. Gražu. 5 ir kryžius. Too many out syndrome. Netik nieko. Tūzas. Pažiūrim, greit. Atsiver savo likimą. Nice. Dar pagalvoju. Gerai. Gerai, zaibis. Sen, lietkabelis. Lietkabelio dieną. Ačiū tau. Taip, dabar tai taisyklės tokios. Dar šitą ranką sužaidžiat 1000-2000 ir kiekvieną kartą, kai pas tave batonas, kyla blindai. Pabiškė, ne? Tai, bet ar dvigubai? Realiai, va dabar sužaidžiat 1000-2000. 1000-2000 ir jau tada 1000-5000-3000. O kurva. Nu gerai, nu gerai. Tai čia kokį 10 hand ir viską, ne? Nebus 10. Duodu 4. Kažkada ne prie kamerų susiesi. Mano žodis.
Panevėžy, jau padvalė kokiam. Mano žodis. 4 tūkstančiai. Reis, 4 tūkstančiai. Lia, čia bus sėkinga, nu tai čia jau. Ko? Komiku kitaip ir nebus čia, žaistau, tik kaip jokinga. Ir, kaip ir... Kaip ir jau... Kaip ir nieko, čiak. Čiak. Aš turiu, žinok, seniuk. Neturi nieko. Porai, porai. 2 tūkstančiai. Ko? Gerai. Sakyk, sakyk, žinau, aš tai pinigėlis skaičiuoju. Aš pačekinsiu, tu uždėk. Tai gerai, jisai čekins, aš biškį karštį atsuks. Šilumą 4,5. 4,500. Šlagbaumą. Nu, davai. Ko? Ko? Dabar atidarau. Čiek. Čiek. Gerai, dabar pačiek. Čiek. Sunki. Iškrito, pasisakė, na. Čiek. Kur, mana? Tave tik džokeris ir gelbėjo. Tu darnu. Kiek aš čia... Šešias mažiausiai, ne? Ne, mažiausiai tai Colin, bet ne, tai ne, šešias. Colin. Ne, Colin su tokiam kortom, čia tik durnelis Colin. Šeš. Reis, šeši. Va, negaliu. Noriu žaisti, bet nu... Vyškas trešas. Jis dės. Kokia buvo? Karalius damas. Nu, blė, tikrai. Seni, nesulaimėjus čianai. Pati pirmą tik tai... Pati pirmą nežaisi rinkom laimėjus. Opinė dar filmavo Rusijai? Prieš Safą finalį lošiau. Tai Rusijai nefilmavo Rusijai. Jo, kur Safas net nelabai mokėjo žaisti. Pažadžiu. Kol? Čia. Čia žodis. Minimum 4000. A, šitą paniam. Nebinoriu tada. Tada viską keičia. Jau šiandien turi būti. Dėk, jau viskas jau parodėte greičiai. 4000. Kol? Čiak. Čiak. Nedėk, neturi. Nėra tikslo. Aš stumčiau laidą. Jis tave gazina, tai duodė na pinigą. Vieną gali pažiūrėti. Nori. Lūsas man atrodo, ne? Sen, kurčykė, eip. Svaistą reiškia, taip susipyksit vakarą šiandien bizdą. Jau jaučiu praleisti skambučių. Jau kažkas bus, blėt. Šuo miris. Jau. Primesk. Aš čia, blėt, žvengiu, na. Ir tu glėgi kortą eina, pizda, na. Pas. Būčiau lino. Pysis jau. 3, kyla. 4, 8. Žodis. Nu, pizdu pasirašyta. Blėt, dabar galėjom žaisti. A ne? Eik tu, na. Blė. Aš 10-3 centrių. Blė. Net nebūtų kontinai iš tokio, žinai. Nu. Taip, ne. Bent kažką panašiai. Geras, blė. Gerai, jokingai. Gerai. Apsisuko. Jau drebėt rankas. Gerai, 8 pas mane, ne? Čia žodis. Nu, kol? Kol. Ček. Ček. Čia iš batos bėl žaižiant. Seni, blėt. Iš batų lypi. Ne, rašteliai, blėt, man skatuojas, bijau pargriūt. Rai. Big blind dedu. 8000, blėt. Kol. Kol. Kuro. Kiek ten turi? 17, 19, 21, 23, 24,5. Tris blindai. Čekim. Ček. 8 padeda. Bet 8. Nu va, taip ir prapysi, blėt. Ne, na, 3 jaučiu porą bent jau, tai tikrai. Pas. Ja. Gal su bottom pair čia išgazdins ten. Nu, bet žinok, panašiai buvo. Blėt, sen vidurį spaudžiau. Nu, įtampas.
Олин. Олин. Ну, бячі утречу йде, то не? Ну, і у себе такою в рік цієї. Ну, давай. Так. Ти готовий місце, що слігінці, коротше, дар чувствую. Ну, що ти, яка ти мені вже те... Неймано вона. Ну, гал ir kažkas. Ne, čia 5-5, ne? Daugiau čia kuriuose. Iški daugiau. Matau 6. O, ne, tai čia man nieko... Tas, nu... 1, 2, 3... Ketvirkė dar. Ketvirkė dar. 4-6-10. Ai, ketvirkė man netink. Ne, tai čia 4-6-10. Bet man irgi straight. Nu va. Kada kelionė? Finalą laimėsi. Ką, malon, malon. Tai ačiū visiems, kad žiūrėt. Iš dviejų štukų seniai išlipu vis tiek. Tikrai super, super game. Gražu. Gers. Ačiū visiems.